Diena. Eteryje 15.15. Rugsėjo 10 dieną su Seimo rudens sesija prasidės naujas politinis sezonas. Jis neabejotinai bus karštas. Nuo interpeliacijų keliems ministrams, tai yra Užsienio reikalų ir energetikos Gabrieliui Landsbergiui bei Dainiui Kreiviui, pagalbos gyventojams didžiulės infliacijos laikotarpiu kitų metų valstybės biudžeto tvirtinimo, iki su žmogaus teisėmis susijusių klausimų, pavyzdžiui, civilinės sąjungos įstatymo projekto priėmimo. Apie būsimąjį politinį sezoną, laukiančius iššūkius ir svarbiausius darbus, šiandieną kalbame su didžiausios valdančiosios frakcijos Seime, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų seniūne Radvile Morkūnaite Mikulėniene, bei parlamento opozicinės Lietuvos regionų frakcijos atstovė Agnė Širinskienė. Labadiena. Pirmiausia, norėčiau jūsų pasiteirauti apie tą startą politinio sezono. Jisai prasidės su interpeliacijomis tarsi dviem ministrams. Interpeliacija Gabrieliui Landsbergiui dėl Kaliningrado tranzito istorijos jau finalizuojama. Dėl interpeliacijos Dainiui Kreiviui kaip ir nėra galutinai apsispręsta, bet opozicija linksta ministrą interpeliuoti. Tai pirmiausia, ponia Radvile, norėčiau teirautis, ką rodo, kad toks startas tų darbų Seimo būtent prasidės su nepasitikėjimo procedūromis ministrams. Kitas nepasitikėjimas buvo išsakytas jau, arba abejonės, sakykime taip, išsakytos jau ir praeitos sesijos pabaigoje. Tai opozicijos teisė yra kelti klausimus įvairiais formatais, interpeliacija yra vienas jų ir tai yra normalus demokratinės valstybės principas ir matysim, kaip jisai susiklosti Seime. Ar jūs irgi, ponė Širinskienė, taip manytumėte, kad normalus demokratinis procesas, demokratinės valstybės principas, ar visgi tai tam tikri signalai ir ne visai geri apie tai, kaip mūsų valdančioji koalicija tvarkosi su padėtinė valstybėje. Aš manyčiau, kad interpeliacija jau yra pakankamai rimtas signalas, nes opozicija turi ir daugiau būdų užduoti klausimus, bet galbūt labiau kamerinėje aplinkoje. Tarkime, frakcijos gana dažnai kviečiasi ministrus ir diskutuoja uždarame formate. Bet čia jau yra atviras formatas ir be abejo, jisai paprastai opozicija jį taiko tada, kai jau kitos priemonės kalbėtis ir paklausti nepadeda ir matome, kad situacija valstybėje blogėja. Tai šiuo atveju mes tikrai turime milžinišką energetikos krizę, kuri jau rutuliojasi ne pirmą dieną ir ne pirmą savaitę. Ir dėja turiu pasakyti, kad ministras, kuris iš pradžių komunikavo puikiai, kaip jisai sutvarkys, dabar jau pradeda stokoti iniciatyvos ir mes jau nematome realių projektų, kurie būtų registruojami arba realių žingsnių problemai spręsti. Su Gabrieliumi Landsbergiu vėlgi turėjome didžiulę problemą ir su Kaliningrado tranzito istorijoje, kur ministras, švelniai tariant, bent jau opozicijos manimu, tai gerokai pasimelavo. Iš pradžių buvo sakoma, kad mes viską deriname su Europos komisija, paskui, kada mes paimame jau Europos komisarės ir raštus ir galų galę jos interviu, žiniasklaidos priemonėms matome, kad tikrai ne viskas buvo iki galo suderinta. Ir tas komisijos paskutinis išaiškinimas, jis jau tiesiog buvo tam tikras pagrumojimas pirštu, parodant, kad valstybė narė ėmėsi savavališkų iniciatyvų. Tai šiuo atveju vėlgi yra kalbama ir apie trečią ministrą, viešoje erdvėje jau nuskambėjusi yra Simono Gentvilo istorija, kur vėlgi turime ministrą su aibe problemų aplinkosaugos srityje, su prokuratūros pradėtais tyrimais, tikrai STT yra atlikusi nemažai ir antikorupcinės rizikos analizų, kurios vėlgi ministerija yra nepalankios ir pavyzdžiui, kada ministras ar jo atstovai ateina į antikorupcijos komisiją, tai paaiškėja, kad savivaldybės tas problemas yra kėlusios jau ne pirmą mėnesį, bet ministerija vėlgi nieko nedaro. Tai šiuo atveju aš manau, kad apie tuos tris ministrus tikrai vyks labai daug diskusijų ir frakcijos jau dabar diskutuoja ir tarėsi. Pane Mikulėnienė, kiek jums tokie argumentai, kad ministrų darbas opozicijos netenkino, o kaip su valdančiaja koalicija? Ar jūs ir toliau manote, kad ir ponas Kreivys šitos krizės akivaizdoje puikiai tvarkos, ir ponas Landsbergis nebe pirmos krizės akivaizdoje irgi viską gerai daro? Tai vėlgi pono Gentvilo klausimas. Na, tai gal nuo pono Kreivio, pagal jūsų pateiktą eiliškumą atsakysiu, tai tikrai turbūt interpeliacija tokiu atveju reikėtų, ponui Putinui organizuoti, tai čia gal toks humoras, bet rimtai kalbant, iš tikrųjų situacija yra rimta visoje Europoje, tos kainos kyla visur, dabar neseniai buvo susitikę Šiaurės ir Baltijos šalių Seimo pirmininkai ir visur visi tą patį kalba apie didelį galvasopį, kaip doroti su šita padėtimi,
kuri iš esmės nulemta labiausiai yra karo Ukrainoje ir žinom, kad Rusija jau pajėgumus dujų tiekiant Europai mažino jau nuo 21 metų, tai iš tikrųjų jie planavo matyti naudoti tai kaip šantažo instrumentą, tai situacija visoje Europoje yra sudėtinga ir švelniai tariant prasta, ar ne? Bet tos priemonės, kurių imsis vyriausybė ir kur jau buvo vienas etapas, skiriant kompensacijas patikslinus biudžetą ir dabar su ateinančiu biudžetu, tai bus pagrindinis fokusas būtent į tą pusę, kaip sumažinti naštą ir šitą šoką pirmiausiai pažeidžiamiausiams, na ir vėliau kiek įmanoma, kiek valstybės pajėgumai leis visiems kitiems. Dėl Gabrieliaus Landsbergio ir užsienio politikos ir dėl šiuo atveju Kaliningrado tranzito, tai nesutinku su kolege Agne, kuri sako, kad čia buvo kažkokių tai neskaidrumų ar nederinimų su Europos komisija, tie rutininiai, taip kaip numato bendradarbiavimo kažkokios tai taisyklės ar sutarti dalykai, tas procesas visą laiką vyko, Lietuva turėjo išaiškinimą, kad tai yra taikoma ir Kaliningrado sričiai, vėliau pasikeitus situacijai ar reakcijai ar kažkam, tos išlygos, sakykime, taip jos buvo iš Europos komisijos pasiūlytos ir Lietuva atsižvelgdama į savo europinių partnerių, transatlantinių partnerių. Bet Europos komisija matymą, taip pat aiškino, jos vadovė aiškino, kad nebuvo to naujo išaiškinimo, jokio ten tokio patikslinimo nebuvo, tarsi suprask numatyta ribojimas geležinkelio pervežimų sankcionuotų prekių. Tai pirmasis buvo pavasarį, kuo buvo remiantis įvestos sankcijos, ar kaip, su paklausimu, ar tai yra galiojanti tvarka ir minėtam tranzitui. Kitas išaiškinimas, mes žinom, buvo jau vasaros pradžioje, kur įvestos kvotos, negalima tos vadinamos dvigubos paskirties prekių, kurios galėtų būti naudojamas kariniai pramoniai, jų tranzitas, tai tikrai ta situacija yra geresnė negu iki sankcijų. Lietuva, aišku, būtų turbūt norėjusi dar ir daugiau, bet mes turim žaisti komandiškai ir žiūrėti, kur mes turime didžiausią palaikymą, bendrą sutarimą ir orientuotis į savo valstybės saugumą ir geopolitinį saugumą, o pagalba Ukrainai turėti lygiai grečiai savo ruoštų, tai kas yra ir daroma. Vis tiek kilo didžiulis šaršalas ir čia iki galo vis tiek nėra aišku, tai gal opozicija uždavus interpeliacijos klausimus, na, kažką daugiau peš ir išsiaiškins, to iškumo rasis daugiau. Jeigu galėčiau, galbūt būtų klausimas ir opozicijai, kaip jie būtų norėję spręsti, nes irgi ta nuomonė kito. Ar priekaištas yra, kad na, buvo kažkoks, kaip sako, tarna neaiškumas, nes viena vertus, bet ir iš kolegos Verygos, aš girdėjau priekaištus, kad kaip taip galima riboti tranzitą, kada tokia jautri situacija, nors pats ministras, buvęs ministras, dabar Seimo narys, būdamas Europos reikalų komiteto narys, visuomet palaikė tas pozicijas dėl griežčiausių įmanomų sankcijų, kurios būtų taikomos Rusijos federacijos atžvilgių. Tai, na, tiesiog galbūt klausimas, tai ko opozicija nori, kurie kryptim būtų eirama. Bet aš kaip suprantu, opozicija nori sužinoti, ar ministras ir ministerija nesavivaliavo, ta prasme, kiek tai buvo savarankiška pozicija, kiek jinai buvo derintas su Europos Sąjunga, ar klystu? Tai natūralu, kad jo labiau iš to, ką kalbėjo paskui komisijos pirmininkė, jinai sakė, kad jokių naujų išaiškinimų nėra. Komisija laikosi tos pačios pozicijos, tai yra akivaizdu, kad na, yra bandoma dabar tą situaciją žaisti ir manipuliuoti. Kitas dalykas, tą vieną kartą reikia matyti bent jau užsienio reikalų ministerijai išmokti skaityti Europos Sąjungos teisės aktus. Jeigu mes turime direktyvos ar lygmens, ar reglamento lygmens teisės aktą, reikia nepamiršti, kad yra Europos Sąjungos tarptautiniai susitarimai. Ir šiuo atveju Kaliningrado tranzito klausimas yra tarptautinio susitarimo klausimas, kur labai aiškiai yra pasakyta, kad tranzitas geležinkeliais, na, jisai turi būti įgalinamas tarptautinio susitarimo pagrindu. Tai tarptautiniai susitarimai, jie yra aukščiau už direktyvos ar reglamento tekstą. Tai šiuo atveju buvo akivaizdu, kad reikia skaityti, ką darė, bandė daryti ministerija ne tik
direktyvą, reglamentą dėl sankcijų, bet reikia skaityti ir tarptautinius susitarimus. Tai tuose išaiškinimuose iš tikrųjų ir pasakė komisija labai aiškiai, paskui dėl geležinkelių, ko, na, gaila, bet ministerija nesugebėjo suprasti iš pat pradžių. Tai šiuo atveju, na, geriau gal būtų ministrui pripažinti, kad tikrai būna problemų su ES teisės aiškinimu, negu porą mėnesių paskui meluoti, kad čia Europos komisija kažką išplėtė ar susiaurino. Europos komisija to padaryti netgi negali. Na, gal palikime tada šitą klausimą, dar aiškumo matyti rasis gal ir Seime daugiau, bet pakalbėkime apskritai apie vyriausybės sudėtį. Net tarp valdančių yra nemažai nepatenkintų tam tikrų ministrų veikla, politologai, tam tikri apžvalgininkai, na, kalba, kad vyriausybei, na, po 2 darbo metų tikrai derėtų atsinaujinti, pasimačius, kur tos silpnosios grandys. Tačiau premjerė Ingrida Šimonytė tvirtai dengia visus ministrus, nieko keisti kaip ir nenori, nemato reikalo. Tai sakykit, kodėl? Ir ar jūs manote, kad visa vyriausybė inkorpore puikiai dirba ir taip ir turi būti? Na, tai pirmiausia, turbūt klausimas nemano vyriausybės vadovai, kodėl jinai taip galvoja ir renkasi. Aš pasitikiu šitą nuomonę ir man atrodo, kad svarbu, na, ministrų kabineto integralumas ir, na, turbūt mes kiekvienas į save pasižiūrėjęs rasim ir netobulumų, ir tobulų nėra, ir 100%, kad kažkaip išpildyti visų lūkesčius, tai turbūt būtų sunku tikėtis, bet nematau pagrindo, dramatiško kažkokio pagrindo, kodėl vienas ar kitas ministras dabar turėtų trauktis. Tai mano ir mūsų frakcijos tokia yra pozicija ir toksai matymas koalicijoje. Irgi, aišku, mes turime įvairių pasvarstymų ten dėl vienų ar kitų ministrų darbo, tai tą matyt ir mūsų koalicijos partneriai išsako, galbūt pavieniai frakcijų nariai, bet iš principo mes puikiai suprantam, kad norint, kad efektyviai veiktų ministrų kabinetas, na, tai tokia sudėtim, tokia apimtimi, jisai veikia gerai ir kažkokie perkrovimai, man atrodo, galimai galėtų nešti tik tai daugiau galbūt sumaišties. Na, pakalbėkime dar kitų klausimų, kuris aktualiausias, sakykime, šiuo laikotarpiu gyventojams, tai yra didžiulė infliacija. Jis yra viena didžiausia Europos Sąjungoje, elektros kainų šokas ištinka kiekvieną kartą pamačius, kaipgi biržoje situacija atrodo. Antra, na, baisu pagalvoti kai kuriems žmonėms apie laukiančią šildymo sąskaitas. Premjerė žada planą netrukus pristatyti, kaip bus padedama gyventojams išgyventi šį kainų augimo šoko laikotarpį. Ir, na, kol kas bent jau iš premjerės pasisakymų panašu, kad daugiausia bus orientuojamasi tarsi kokias kompensacijas būtent dėl energijos kainų. Tam reikės nuo pusės iki 1 milijardo eurų. Ponia Širinskienė, kaip vertintumėte, kaip vyriausybei sekasi doroti su šita situacija, ar tam tikros priemonės, sprendimai nėra pavėluoti, nes kitos šalys jau turi tam tikrus paketus? Išties, kitos šalys jau turi ne po vieną ir ne po du paketus. Austrija, tarkime, jau gyvena 3-o paketo laikotarpį, kur bandoma ir kompensuoti, ir kitaip suvaldyti infliacijos procesus. Bet kas tikrai yra liūdna, bent jau opozicijai, tai nėra vyriausybės tarimuose. Nepamirškime, kad vyriausybės vadovė buvo pažadėjusi opozicijai vasarą dirbti, sukurti darbo grupę infliacijos priemonių mažinimui ir bandyti konsultuoti su opozicija, išgirsti mūsų nuomonę. Ir ką mes girdime šitomis dienomis, tai yra pasakoma, kad opozicija vis tiek negali nieko vertingo pasiūlyti ir tiesiog vyriausybė vėl iš dangaus atneš ir bandys buldozerių prastumti savo iniciatyvas. Tai man tikrai yra labai gaila, kad nėra dialogo, kuris juo labiau yra pažadėtas, tai nereikėjo meluoti. Tada vasaros pradžioje, kad bus tariamasi, tiesiog reikėjo sakyti, mes nesitarsime. Dabar ir opozicija yra apgauta ir iš tiesų žmonių lūkesčiai yra nuvilti, nes opozicija taip pat atstovauja savo rinkėjus. Ir kas tikrai liūdniausia, tai tas dialogas, kuris galėjo vykti vasarą, išklausant ir galų gale įvairias verslo konfederacijas ar asociacijas, jisai nevyko. Mes vėl turėsime, na, peštynės matyti rudens sesijos metu ir būsime pristatyti tiesiog prieš patį faktą, kad yra tokie projektai. Ir viskas, tai iš tiesų, na, to dialogo norėtųsi daugiau, jo labiau, kad valstybėje padėtis tikrai yra labai sudėtinga ir čia ne tik Rusijos yra problema, kur Radvilė bandė tiesiog pabėgti, ne, nuo kreivio problemas, bet yra ir vyriausybės tam tikro neveikimo problema, nes nepamirškime, kad opozicija jau gegužės mėnesį kalbėjo apie
elektros liberalizavimo tinklo, tos pertvarkos atidėjimą keletui metų ar daugiau ir tuo metu iš to buvo tiesiog juokiamasi. Dabar jau pati vyriausybė sako, kad bent trečiąjį etapą reikia atidėti. Perlo energijos, ne vėl problema, tai tikrai, na, ne Putino yra inspiruota, bet jinai susiklostė dėl to, kad vėlgi reguliatorius ir kartu vyriausybė neapgalvojo galimų saugiklių, matydama, kaip pasikeitė visa situacija. Pane Morkūnai, ar iš tiesų vyriausybė nebėga problemų įkandina? Kodėl šiek tiek anksčiau nebuvo pristatyti ar nepristatomi tam tikri projektai? Kodėl nesitariama su opozicija? Tai žiūrėkit, aš girdžiu, ką gerbiama Agnė sako ir nebejotinai interesas bus, kad biudžetas su numatytom priemonėm būtų priimtas kuo didesniu palaikymo būdu ir aš nebejoju, kad pristatymai ir tarimai įsibus ir opozicija tikrai turi paruošusi, manau, ir savo pasiūlymų ir kažkokių sprendimų, tai tikrai čia nėra kažkokio tai noro vienašališkai kažką tai prastumti, kaip aš supratau iš ponios Agnės pasisakymo ir na, kadangi situacija jinai vis tik tais yra kintanti, mes, kaip aš ir minėjau, pirmąjį infliacijos etapą jau su patikslintu biudžetu jisai buvo spręstas, dabargi atsiranda naujos dedamosios ir tam reikia matyti įsivertinti ir biudžeto galimybės ir visas finansinės prognozės, koks pajėgumas galėtų būti valstybės padėti, na, valstybėje gyvenantiems ir dirbantiems žmonėms, tai tas ir bus padaryta. Tai aš nemanau tikrai, kad bus kažkokia tai skuba vertimasis per kulveršius, ta prasme, kad padėtas dokumentas ir jūs arba pritarėt arba ne. Tai natūralu, kad visų interesas yra surasti kaip įmanoma platesnį sutarimą ir kompromisą. Bet situacija neordinari, reikia greitų sprendimų, gyventojai to laukia, jie nežino, kas bus rudenį. Šildymo sezonas čia pat vėlgi, kaip minėjo, elektros kainos kiekvieną kartą verčia kilsti. Tai aš tik tai dar kartą galiu pasakyti, kad yra ruošiama, skaičiuojami tie planai, jūs pati paminėjot skaičių apie 1 milijardą eurų, kuris yra planuojamas ir na, kaip išdėlioti, pirmiausia, atsižvelginti pažeidžiamiausius, kaip to kompensacijų mechanizmą patvirtinti ar įgyvendinti ir žmonės, kurie galėjo kreiptis dėl kompensacijų ankstesnių laikų, tą taip pat galima daryti ir toliau ir tikrai, na, tos priemonės jos yra. Dabar, jeigu galėčiau sureaguoti dėl liberalizavimo, tai tikrai, jeigu mes nebūtumėm įgyvendinę pirmo ir antro liberalizavimo etapo, tai gyventojai, kurie pasirinkę yra dabar, na, vienokias ar kitokias sutartis, būtų turėję mokėti dar daugiau. Dabar yra kaina fiksuota, arba jeigu nebūtų įgyvendinta, tada būtų turėjusi valstybė iš savo lėšų, kur, kaip sakant, biudžetas irgi neguminis, būtų turėjusi papildomai dengti. Trečiasis etapas yra žmonės, kurie mes taip, na, prezumuojam, yra pažeidžiamiausi, kurie mažiausiai galbūt dėl taupimo, dėl kitų dalykų sunaudoja elektros ir dėl to tas etapas yra siūlomas atidėti galbūt net ir 3-4 metam. Kai mes kalbam bendrai apie elektros poreikį Lietuvoje ir apie, vat, turbūt viešojo erdvėje girdime apie generacijos trūkumus, kad mes norim pastiprinti savo teritorijoje gaminamos energijos pajėgumus, tai yra atsinaujinantis energijos šaltiniai, ypatingai vėjo energetika, tai šitam dalykui irgi reikėjo liberalizacijos, kad tai būtų paskata verslui dalyvaujančiam šitam procese aktyviau įsitraukti ir būti dalyviais šito proceso, kad tas procesas būtų tvaresnis. Pane Širinskienė, ar įtikina jūs tokie argumentai, motyvai, jau lab, kad aš kaip suprantu, nauji kažkokie pagalbos mechanizmai bus numatyti tik tai nuo 23-ųjų, tai yra kitų metų, nors prezidentas, pavyzdžiui, jo patarėjas šiandien ponė Stegalovičienė, LRT radijui sakė, na, kad reikėtų dar ir rudenį kažkokio taip papildomų priemonių. Taip, iš ties niekas netrukdo dar kartą peržiūrėti biudžetą ir tai yra įmanoma padaryti. Bet, na, dėl tų aiškinimų, kad jeigu žmonės būtų nepasirinkę, elektros tiekėjo kaina būtų didesnė, tai, na, norisi tiesiog nusišypsoti, nes elektros energijos kaina yra valstybės pilnai reguliuojama ir valstybė turi visus svertus. Kai kurios valstybės, kaip tarkime Prancūzija, yra įšaldžiusios elektros energijos kainas ir tokiu atveju yra sustabdomas jų augimas. Tai šiuo atveju aš manau, kad, na, reikia garbingai pripažinti, kad kartais nebuvo įsiklausyti
įsiklausyta ir į opoziciją. Ir kartais ne visą laikį įsiklausoma yra į ekspertų nuomonę ir tada tie sprendimų priėmimai vėluoja. Nepamirškime, kas buvo praėjusi rudenį, kai buvo dar lapkričio spalio mėnesiais pradėta kalbėti apie tai, kad bus didžiulis energetikos resursų šuolis ir pradėjo opozicija tą patį raginti vyriausybę priimti sprendimus. Tai sprendimai dėl kompensacijų, jeigu aš gerai atsimenu, buvo priimti berods kovo gale balandžio pradžioje, ne, vėlgi praėjus pusiai metų. Dabar buvo vasaros laikotarpis, tikrai būtų galima sėdėti ir pasidaryti planus, juos paskelbti ir nuraminti žmonės, tai nebuvo laukta iki paskutinio. Ir iš esmės tik tai Perlo energijos skandalas sumobilizavo sakyti, kad mes kažką darysime. Bet dabar vėl, na, žmonės yra labai keblioje situacijoje. Jiems vakar ta pati premjerė pranešė, kad kompensacijos ateina tik tai nuo sausio pirmos. Nors dideliai daliai Lietuvos žmonių teks iškesti spalio, lapkričio ir gruodžio mėnesius, kur yra tikrai didelės energetikos sąnaudos, žmonėms reikia kūrenti, ne, kurie neturi centralizuoto šildymo. Galų gale kyla klausimas, kas bus su centralizuotu šildymu tame pačiame Vilniaus mieste, kur jau pradėta kalbėti apie perėjimą prie labai taršaus mazuto. Tai vėlgi vilniečių sveikata, ne tik kainos yra svarbu. Tai tie klausimai jie turėjo būti atsakyti jau anksčiau, kad žmonės jaustųsi saugiai, nes iš ties, kiek tenka matyti regionų gyventojus, tai žmonės yra išsigandę, jie pradeda, na, beviltiškai bandyti kažkaip sutaupyti, suprasdami, kad iš savo pensijų tiesiog jau sunkiai išgali nusipirkti maistą, nekalbant apie vaistus, o čia dar yra rudens sezonas, kur vėlgi yra pasakoma, kad kompensacijų nebus. Tai, na, aš manau, kad vis dėlto reiktų persižiūrėti ir tą efektyvumą veiklos ir spartą, ir kitas dalykas kartais ir komunikacija, nes iš tie žmonės labai žydžia, kada premjerė pasako, kad, na, jūs vos ne patys kalti, kad jūs pasirinkote Perlas energiją ir reikėjo žiūrėti ir spręsti. Žmonės pasitiki valstybę, na, jie, na, jeigu mato rinkoje žaidėją, jie galvoja, kad tas žaidėjas yra patikimas, juo labiau, kad pati rinka yra reguliuojama. Tai šiuo atveju tikrai, na, aš tikiuosi, kad bus pasimokyta iš tų klaidų. Pane Morkūnai, tai iš tiesų konservatoriams, na, ne pirmą kadenciją ir ne pirmą buvimą valdžioje prikišama tam tikra arogancija, tai ar esate arogantiški ir ar suprantate, kuo, kaip ir kokiais rūpesčiais gyvena žmonės? Tai nebejotinai, tai visi mes šitos pačios valstybės piliečiai negyvenam kitoje planetoje ir aš dar kartą pakartosiu, ką sakiau pačioje pradžioje, kad situacija tikrai nėra lengva ir yra supratimas ir yra didelis galvos skausmas, kaip ją palengvinti ir tai vieni sprendimai jie bus 3-4 metų perspektyvoje, ne, kaip jau gaminimas į savo išteklių, ar ne, kas galėtų leisti jaustis laisviau. Kiti dalykai, ką galima daryti, na, per kompensacijų tuos mechanizmus. Tai maksimaliai, kiek tai įmanoma, vyriausybė, aš tikiuosi, su Seimo pagalba tą ir darys. Tai tikrai akivaizdu, kad žmonėms ir daug nerimo ir sulaukiam ir skambučių ir iš verslo ir iš visur kitur. Tai kaip čia bus? Tai aš suprantu, kad žmonių neguodžia, kad sunku yra visur. Aš tik tai norėčiau pabrėžti, kad mano žiniomis tos skirtos kompensacijos, palyginus, na, proporciškai pagal valstybės biudžeto dydžius ir visą ką, tai yra vienos didžiausių Europoje. Aš suprantu, kad tas nepaguodžia. Tai yra skaičiai, pliki, faktai yra viena, kaip žmonės jaučiasi yra kita. Tai aš tik tais, nu, jeigu nuo manęs kažkas priklauso, tik tai norėčiau prašyti kantrybės ir susitelkimo, nes laikas yra visiems lygiai taip pat sudėtingas. Pakalbėkime apie reformas. Vyriausybė deklaravo kelias kertinės pertvarkas, kai kurios jų jaustumės į priekį, tarkim, sveikatos priežiūros įstaigų reforma, rudenį ketinama pateikti viešojo sektoriaus pertvarką, tačiau kai kurios jau itin aktualios visiems žmonėm, tarkim, mokesčių pertvarka kažkur užmarinuota, pasirodė tam tikros nuotrupos ir viskas kaip ir dingo, tarsi bus pateikta, tarsi nežinia kada. Tai kokia čia situacija, vėlgi turint mintį, kad laikas reformoms daryti, kaip pastebė apžvalgininkai, na, toksai finalą pasiekęs, mat artėja vieni rinkimai, po to kiti ir bus tik sunkiau. Tai buvo
taip vadinama darbo grupė prie Finansų ministerijos, kuri vertino tą visą paveikslą. Man sunku būtų pasakyti, ar ateis kūnų kažkokie tai pakeitimai. Mes suprantam, kad dabar situacija esant ypatingai dinamiškai, jeigu galėčiau taip išsireikšti, ir greitai kintančiai, matyt, pakankamai sunku būtų žiūrėti į priekį ir apsispręsti dėl vienokių ar kitokių modelių, kurie būtų tikslingiausi, va taip čia ir dabar šiandieną. Bet jūs puikiai irgi pastebit, kad nėra kalbama apie kažkokius mokesčių pakeitimus. Tai kol kas mes visi toje pačioje informacinėje erdvėje, bet jeigu matysime kažkokį tai poreikį arba kas leistų na, į priekį žiūrėti tvariau valstybės gyvenimui, tai matyt, turėsim diskusijas. Pone Širinskai, nesuprantu, kad mokesčių reforma eina valdančių akimis kol kas dar nelaikas, situacija pernelyg dinamiška. Jūs atvirkščiai sakote, kad nelaikas spręsti tam tikrus su žmogaus teisėmis susijusius klausimus, tarkime, dėl partnerystės, taip pat ir tos pačios lyties asmenų įteisinimo. Tačiau Seimas rudenį ketina matyti balsuoti dėl civilinės sąjungos įstatymo projekto, nedidelio kiekio narkotinių medžiagų, kanapių dekriminalizavimo. Eilėje laukia ir Stambulo konvencija, na, ką Seimo pirmininkė mini kaip tiesų neišspręsta ir spręstina klausimą. Tai kaip čia viską matytumėte? Na, aš tiesiog žiūriu visumoje ir kada matai, kad vėluoja tie patys kompensavimo mechanizmai, vėluojant infliacinės priemonės ir, kaip jau minėjau, kitos valstybės jau gyvena trečiajame etape, o mes dar į antrąjį neįžengiame, tai man labai kyla natūralus klausimas, kur tada turi būti valstybės prioritetai. Ar užtikrinimas tų gyvybiškai svarbių dalykų, kurių mes nesugebame užtikrinti, ar vis dėlto tie klausimai, kurie be kita ko dar visuomenė gerokai skaldo, nes pasižiūrėkime, kokias yra visuomenės nuomonės apklausos, kad ir kas jas padarytų. Daugiau 20% remiančių partnerystę ar civilinę sąjungą gyventojų niekas nebesuranda. Tai vadinasi, na, likusi dalis yra nepatenkinta priimamais sprendimais. Tai aš tikrai labai norėčiau, mes jau na, 2 metus iš esmės murkdomės partnerystės Stambulo konvencijos klausimais, narkotikų klausimais diskutuodami. Labai norėčiau, kad šį kartą bent jau na, tas prioritetas, jisai būtų ekonominis ir biudžeto atvirtinimo prioritetas, stengiantis vis dėlto išspręsti tas energetikos krizės, ekonominės krizės problemas, nes kada pasižiūrė infliaciją, tai mes matom infliaciją Lietuvoje, tokia kaip Rusijoje, kurios ekonomikai yra taikomos sankcijos. Lietuvos ekonomikai sankcijų niekas netaikoma. Tai vadinasi, jinai yra taip nuvaryta, kad jau po COVID-o visų uždarimų jinai tiesiog nedagalėjo atsitiesti. Dabar dar antrą krizę užpuolė. Tai aš manyčiau, kad na, tos diskusijos ekonomikos, socialiniais klausimais tikrai turėtų būti prioritetas, bet kaip suprantu, tai čia mano manimas yra naivus ir mes vėl turėsime tas pačias audringas diskusijas apie partnerystę pamiršdami matyto žmonės, kurie na, stengiasi išgyventi. Pane Mikulėne, ar atsižvelgsite į tokį, sakykime, dalies opozicijos pageidavimą, ypač turint mintyną, kad jau buvo opozicija pasitraukusi į savotišką parlamentinę rezistenciją, na ir dabar yra tų audrinančių klausimų ir panašiai. Tai, o bendrą darbą kažkokį tai konsensusą vis dėlto reikia rasti ir su opozicija. Na, aš pirmiausia gal norėčiau sureaguoti ponios Agnės sakymą apie nuvarytą ekonomiką, tai kad nenoriu su tuo sutikti, todėl kad eksportas yra augantis ir yra kitų pozityvių ženklų, bet aš suprantu, kad visada lengviau na, pasakyti, kaip viskas yra blogai, atliepti turbūt ir nemažą visuomenės na, tokią nuotaiką, bet aš norėčiau, kad kartu mes suteiktumėm ir kažkokį vilties spindulį, kas, na, mano paminėti tie dalykai, jie tikrai na, gali leisti truputėlį na, tvirčiau, sakykim, taip jaustis. Dėl žmogaus teisų klausimų, dėl ekonominių klausimų, neabejotinai ekonominiai klausimai yra super svarbus ir bus prioritetiniai, bet mano galva lygiai taip pat svarbu yra na, matyti ir kiekvieną žmogų mūsų valstybėje. Tai galbūt ekonominiam sprendimam reikia daugiau sujungti įvairių pajėgumų, sprendimų ieškoti, kuris kelias geresnis. Čia dėl
Dėl balsavimų, dėl vienokių ar kitokių, tų, pavadinkim, vertybinių klausimų, na, jau mes tikrai esam labai daug išsidiskutavę ir iš esmės čia yra turbūt, na, galimai turbūt mygtuko paspaudimo klausimas. Tai ką aš noriu pasakyti, kad taip, turbūt dideliai daliai žmonių vieni ar kiti klausimai nelabai patinka, bet man svarbu, kaip ir kaip jaučiasi mažesnioji žmonių dalis. Tai aš tikiuosi, kad Seime bendrai visiems tas rūpi ir atstumti kitų žmonių ir pasakyti, kad jūsų klausimai tai yra na, kažkokie tikrai labai nesvarbus, man atrodo, nėra teisinga. Dar gal paskutinis klausimas apie Seimo darbo pusiaukelę, iš tiesų įpusės Seimo kadenciją rudenį. Tai kaip, jeigu kritiškai vertintumėt, ponia Širinskienė opozicijos atstovė, matyt, tikrai kritiškai vertins šios dviejus darbo metus ir jūsų galva, kaip seksis toliau, turint mintyną dabartinę visą dinamiką? Na, aš manyčiau, kad tikrai sunkiai seksis toliau, jeigu nepasikeis vyriausybės požiūris į darbą ir to darbo spartą, kada trūksta tiesiog savalaikių sprendimų ir Seimo darbotvarkės jos tikrai netrodo perpildytos. Galbūt valdantieji pasakys, kad jie ir stengiasi, kad nebūtų daug projektų, bet na, nėra esminių projektų ir kada baigi darbą kartais 4 valandą ar dar anksčiau, jau toliau neposėdžiaudamas ir supranti, kad kai kurie paketai vėlų. Na, tikrai yra liūdna. Aš iš tiesų tikėjausi šiek tiek kitokias tendencijos, jo labiau, kad ir tas rinkiminis lūkestis arba rinkiminė komunikacija valdančiosios daugumos buvo kita. Buvo sakoma, kad mes įsiklausysime, mes kalbėsimės, o staiga visi kitaminčiai, skaitant jau ne tik opozicijos politikus, kurie pripratė, bet ir Lietuvos žmonės yra apšaukiami įvairiais vardais. Per pandemijos valdymą mes turėjome ne antivakserius, needukuotus ir taip toliau, kaip buvo kartais kalbama. Dabar mes matome, kad vėlgi kritikai dažnai apšaukiami prorusiškais putinistais ir panašiai. Tai, na, man tikrai nesinori, kad dar 2 metai Seime būtų tokie. Pana Radvilė, purtėte galvą, ar sutinkate ir ką jūs manytumėte apie laukiančius? Aš nesutinku, todėl kad, man atrodo, karo realybė, nu mes puikiai suprantam, kokio pobūdžio yra ta valstybė. Taip, galbūt kai kurie politikai stengiasi iš to padaryti tokią anekdotinę frazę, kad čia rusai puola ir rusai dėl visko kalti. Na, yra tame kalties, tai tikrai tą pripažinkim. Tikrai niekada nevadinau žmonių ten kažkokiais prorusiškais, jeigu turi jie, ar prokremliškais, jeigu jie turi kažkokią tai nuomonę. Bet mano galva yra svarbu, na, kiek tai įmanoma, dirbti ir tą paaiškinamą į darbą, kaip susideda na, kaladėlė prie kaladėlės ir kaip atrodo tada tas bendras statinys. Tai labai norėčiau išgirsti, gal ponia Agnė, ką nors pasakys ir gero, kokį vieną komplimentą, tai būtų tikrai taip smagiau, galbūt ir viltingiau eiti vėlek prie darbų, bet jeigu rimtai, tai na, didelė dalis reformų jau yra primtų. Tai sveikata, švietimas, sportas, visi kiti dalykai. Dėl ateinančių dar tų reformų, kas laukia iš tokių didesnių valstybės tarnybos, viešojo sektoriaus peržiūra, mano žiniomis ministrė važiuoja per regionus, pristatinėdamas savivaldybių atstovams ir žmonėms, tai tikrai turbūt negalima pasakyti, kad nėra dialogo, jisai yra. Tikrai švietimo ministrė dėjo aibę laiko ir pastangų kalbėtis ir su pedagogų bendruomenėm ir su visais kitais suinteresuotais. Tai tikrai tas darbas vyksta, ar jis gali būti geresnis, turbūt visada gali būti geresnis. Tai aš labai tikiuosi, kad šitais neramiais laikais, kuriais mes dabar gyvenam ir dar toje likusioje kadencijos dalyje, na, mes tikrai na, toliau konstruktyviai darbuosime, supratdami, kad opozicija dažnų klausimų turi ir kitokią nuomonę, bet tikrai stengiamės įsiklausyti, kiek tai yra įmanoma ir tikiuosi, kad na, kažkokių epitetų vieni kitų atžvilgių ateinančiais mėnesiais ir metais bus mažiau. Na, tikėkime, kad tas darbas kažkaip įvyks, nes nuo to priklausys na, ne tik Seime situacija, bet ir padėtis mūsų šalyje. Tai ačiū labai, ačiū visiems žiūrėjusiems ir iki kitų kartų.